Oi, ten kaip dar gražu. Du įspūdingi objektai viename. Labas rytas, 4 valandas ryto. Miegau 4 valandas, bet užsikyčiau vandenuko, greitai kavai, šaltoka. Va, matosi gal jau šiek tiek aplinkui, kur aš esu, čia yra pagrindinė gatvė. O čia į sveikatą, kavytę, rytinę, tada bus galima pradėti jau dieną. Čia gatvė, mašinas eina, čia aš miegau. O, reik dar palaukiau. Dar palaukiam šiek tiek, parodysiu, kas čia per vietą. Paruošta, va, šitas kelias. Ir va, čia, na, iškart yra teritorija, ten va, ženklas matosi, kad, tipo, čia kaip toksai mažų tų lėktuvėlių oro uostas, kurie va, pakyla ir panašiai. Ir tipo, šita visa ten teritorija, jinai ganėtinai ilga. Ir aš čia tiesiog už rūmą atėjau ir atsigliu. O tai ką daryt? O, aišku, čia galima buvo čia, bet čia jau žiauriai, akivaizdžiai. Plus naktį ten žiauriai sunku įvertinti kartais situaciją. Tai va, tai... Bet gerai. Šiai dienai išteko. Tiek miego, tiek visko. Pažiūrėsim, kaip bus vakare, nes manau gali laužt labiau. Nu, reikės startuoti jau. Ko čia laukti? Aišku, čia šiaip žiauriai matos, va, gražiai kalnai. Bet dėja, dabar nenufilmuosiu, nes ne diena, dar tik rytas. Tai ką, reikia sėsti, mintį dėti. Šiandien važiuoju link Interlaken. Žiauriai gražu turėtų būti tenai. Ir taip pat link Berna. Tai apie link Berna, man atrodo, apie 130. Tai nežinau, ar šiandien aš jį pasieksiu ar ne. Pažiūrėsim, kaip bus su sukilimu. Bet jo, čia bus ką pamatyti. Kasdien bus ką pamatyti. Aš jau nuo pačio ryto su šortukais įkalnės už kiekvieną kampą. Šilta. Šilta nuo ryto. Nu va, šiandien tokia mini įkalnė, pirmoji, nu kaip mini, 12% statumas, 2 km ir 200 metrų sukilimas. Nu varom, reik pasiekt taškus. Nu, čionai veduosi, be šansų. O čia va, pilna draugų pristatyta. Užkilau. Tokie vaizdai pasimatė. Va, kaip akmenukai krenta ant kelio. O, per šitas turas. Nu, šiandien gerai kojytės nuo pačio ryto. Dar tik 7:30. Jau jaučiasi, šiek tiek traukia rankas, raumenis kojų, bet čia taip pat buvo ir Austrijoje, kai buvau. Čia dabar tas perinamasis laikotarpis. Reiks atkentėjo, šiandien ryti jaučiu jausias jau. Pirma, antra diena buvo labiau pirma pripratimas, vakar buvo treniruotė, šiandien jau apa. Dabar esu 1000 metrų sukilimo aukštį. Va tenai, matosi krioklys. Visada, kai leidžiasi nuo kalnų perės, būna sustoja dėl stabdžių. Ir šiaip šaltoka visada, nes lėki tai žiauriai greitai. Tai va, tai šiek tiek sustojau.
O čia tai toks vienas įdomesnių maršrutų. Kažkaip įdomiai. Nu, bet turėčiau kažkaip išlysti. Normaliai jau. Vėl viršui. Teko pasives 2 kilometrus. Įkalnės yra čia. Bet užtat vaizdas labai gražus. Tie kalnai visur. Eina savo, važiavau ir privažiavau. Krioklį, Gizbacho vadinasi. Eina savo. Ir dar vienas savo kaklys. Bet šitas tai galingas, žiauriai. Galim ir nusileis dar. Aš net neprisimenu, kad būčiau pasižymėjęs šitą krioklį. Bet lygtais, dabar bandau prisiminti. Eina savo. Žiauriai geras. Eiku sau. Kokia banga. Rytą paliksiu čionai, nes sušlaps po to dar. Nieks neteina, net ir telefoną. Kosmosas, esu pirmą kartą prie tokio. Dabar tokiais dar keliukai šiek tiek, nuo kalno dabar, bet to bus, man atrodo, vėl į kalną. Nu, šiandien jau jaučias kojos šiek tiek. Pasižiūrėkit ten, kokia pilis, tokioj salelėj. Toks mažas miestelis, bet toks įdomus, vidury ežero praktiškai. Na, šitas miestelis Interlaken apsuptas ištisai kalnų. Vėlia kaip gražus, čia viduje viskas labai gražu iš tikrųjų. Nu, šitas miestelis prabangus, bet vertas tos prabangos, kurią suteikia. Gražu čia. Jaučiu kainytės, tai oi, čia pamėgot. Net tų pačių ir kempingų spėjo aukštos. Judam dabar į Lauterbruną. Aš jau beveik vietoj. Yra ką veikti. Didun širdis. Šiandien tik 7 kilų dar. Nu va, atminio pagaliau link to krioklio. Dabar reiks vėl leisti žemyn šiek tiek. Kad pasižiūrėt, galbūt iš tos pusės labiau. Eina savo, buvo kalnų diena šiandien. Nemažai padirbėjau. Tai, nu, įspūdingai atrodo. Reik pravažiuoti arčiau. Čia visur kalnai. Čia pagrindinė gatvė, visokios suvenyrai ir panašiai.
Tai aš taip galvoju, kad šitie visi vietiniai namukai čia ir dirba realiai. Kam jau važiuoti į kitą miestelį, nes čia pilna restoranų, pilna visą. Tai va, važiuojam arčiau prie šitą krioklą. Du įspūdingi objektai viename. Tai va tas krioklys. Bet kažkaip tikėjausi galingesnė. O gal man taip atrodo dėl to, kad prieš tai šiandien buvo tas galingas ir jis toksai ir man tokie gal labiau patinka. O čia toksai laisvai krenta, bet labai gražiai jau eina per visur. Man atrodo, dar ir viršų galima užsikelt, bet vat nesu tikra kažko, aš ten mačiau. Reiktų pasižiūrėti internete. Ir tas kalnas. Ir čia aplinkui ištisai kalnynas. Ir dabar aš esu tik iš vienos pusės, tai dar galima atvažiuoti čia iš kitų pusių ir panašiai. Nu žodžiu, bet čia sakau, ne mėnesiu ir ne dviem realiai naršyti viską. Aš atsirinkus tiesiog pačiu sau mylimiausias objektus, kurie man pasirodė tokie verti dėmesio. Ir kurie man patiktų, aišku. Tai va, tai... Nu visai neblogai, ten dar vienas krakliukas, ten man atrodo dar vienas yra. Įdomu jūsų nuomonė, kuris jums labiau, va tas pirmas, kur prieš tai rodžiau, arba šitas. Va įdomu, kuris. Pirmas, antras, parašykit komentaruose. Jūs įdomu pasižiūrėt, jeigu kažkas pakomentuos. Pirmas lietus. Tik pradėjau skraidyti su dronu, jau galvoju, nu jau dabar pavyks, nes praeitam krakliną norėjau, nes daug medžių, didelė jėga. Tai čianai privažiavo, sako, negalima, žodžiu, išvažiavo, bet ir orai tokie, kad dabar jau nieko nesimata, ryte buvo gerai, bet aš tada čia nebuvau. Nu žodžiu, tai dar pagaudysim tų kadrų, manau, yra ką čia pagaudyti tikrai. Dar yra toliau vienas krokliukas, jisai mažesnis nei šitas, gal irgi įspūdingas, bet kad lyg pradėjo. Ir čia dar yra tie kalnų masyvai tokie, kur galima, man atrodo, su traukiniu pakilti ar tiesiog nueit pieškom, bet man atrodo, kažką skaičiau, kad 8 km iki tikrai tokio rimto kalno, bet tik tai nežinau, ar vat ne tie kartais, 4 valandas į vieną pusę, bet gal čia dar su traukiniu turiu pakilti, nu vat klausimas, bet viską čia daug aplinkui, čia tik tai rinkis, ką tik nori aplankyti. Va, jaučiu, judam atgal, pajukelsim blogelį, varysim nakvynės vietos ieškoti, kilometrų pakankamai, viskas gerai. Dabar pasiskaičiau dar apie šitą krioklį, tai jisai būna vandeningiausias nuo Liepos iki spalio mėnesio, tai gal dėl to tiek mažiau vandens, kiek žiūrėjau iš nuotraukų, tai šiaip daugiau paduoda, daugiau būna. Tai va, tai kaip ir viskas su šitų krokliu, aišku. 10 km iki to Interlaken, kur buvau. O čia va grožis. Gražiai, ir medis nuvirtęs dar. Nenuneša kažkaip pravėjo. Nu, grįžau į centriuką, čia palijo. Man atrodo, man labiau patiko nusileisti nuo kalno, nei pamatyti tą krioklį, žinokit, nes nusileidau tai per kokį 20 minučių, žiauriai, greit žiauriai smagiai, o kilau gal kokią valandą maždaug, tai jo. Va, kaip atrodo, čia kelias, bet čia krūmai, čia irgi krūmai, čia saliukas. Čia irgi krūmai, tai nieko nesimato, o čia jau yra, kaip pasakyti, tokia kaip apžvalgos mini aikštelė, ir čia jau yra vanduo, ir ten jau visi kalnai, visas miestas. Tai va, tai ryte turėtų būti gražu, ir dar ką norėjau pasakyti, tai kad visada nakvynės vietos aš neieškau iš anksto. Važiuoju, ką pamatau, tas tinka, kadangi turiu didelius atstumus,
turiu montuoti, kelti video ir kai tu viską darai, tiesiog nelieka laiko įsikurti 6 valandą vakaro ir jau laukti ir eiti miegoti ir taip nesigauna man, bent jau kol kas aš kažkaip paskutiniai vietoj turbūt tą palieku, bet jeigu aš pavyzdžiui ir miegočiau, ta prasme ilgiau aš tiek nepadaryčiau, tikriausiai aš nespėčiau tiesiog, tai turi aukot kažką vienu ar kitu atveju. Tai va, bet man tai nėra problema, iš tikrųjų man patinka, dar įdomiau iš tikrųjų. O palapinės nestatau dėl to, kad kol kas nelyja, kailis gal ir pasistatysiu, kol kas šilta vasara, tai. Nu ir ką, su burzgiančiais britvom, burzgiančiam britvom ir gražiu vaizdu, einu miegot. Opa, varo. Nu va, išvarė, jie, tai lieku vienu su šitu soliuku, čia dar antras yra, bet jo man neprireiks. Ir ačiū, kad žiūrit, pasubscribinkit, kas to dar nepadarė, laiką dar galit uždėti ir susitiksim rytoj.